Šiuolaikinio meno festivalis Merkinėje Messius, Sneeze Etiquette, Ambulance on Fire, Ejedma. ir daugybė kitų. Aritmija. Plėskime akiratį. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Varėnos rajono savivaldybės administracija. čia ta muzika, nežinau. Rugpjūčio 2-3 dienomis. Lentpjūviai. Susitiksime Merkinėje. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Labas, Alytau. Su jumis ir vėl kalbame mes, laida MC Merkinė, speciali laida MC Merkinė. Netikėta, ne pagal įprastą grafiką, nes ritmas yra šiuo metu tikrai neįprastas. Merkinė ruošiasi, ko gero, didžiausiam šių metų renginiui ir jisai jau bus, startuos šį penktadienį, šeštadienį Merkinėje menų festivalis Aritmija, jau 4. Taigi, visų pirma, dėkojame FM99, kad galime šiandien čia būti. Visada garbė ir gera pas jūs sugrįžti. Laidą vedu aš, šiandien Algimantas Rokas Černiauskas, o kartu su manimi šiandien studijoje yra dar specialus svečias iš Plungės kultūros centro, dailininkė Viktorija Venskutė. Labadiena. Labas. Su turbanu, skraidančio kilimo iš Žemaitijos atskrido prisidėti prie mūsų festivalio kūrimo, pagalba iš kito Lietuvos krašto. Kaip žinia, Aritmija jinai sujungia iš tikrųjų į plačius Lietuvos pakraščius ir meną importuojame ne tik iš Dzūkijos, bet ir iš didmiesčių bei atokesnių, atsiskyrėliškesnių Lietuvos kampelių. Šiemet programa nusimato tikrai įspūdinga, sakyčiau, netgi didinga mano požiūriu. Visgi šitos laidos idėja gimė su tikslu šiek tiek plačiau supažindinti mūsų klausytojų, sekėjus su mūsų programa, išskirtinai su muzikiniu turiniu. Čia prieš kelias dienas turėjome pokalbį su Liudu ir Vytautu apie Aritmijos programą ir to pokalbio metu supratau, kad iš tikrųjų, kadangi mes pristatome alternatyvios muzikos scenos menininkus, tai natūralu, kad jų žinomumas dar nėra peržengęs tam tikrų barjerų. Ir Aritmijos festivalio vienas tikslų yra skleisti tą žinutę, plėsti mūsų akiratį, plėsti mūsų muzikinę geografiją. Taigi, paminėsiu dar tai, kad tai nėra vien muzikos festivalis, mūsų programa yra gerokai platesnė, yra įvairios ir kūrybinės dirbtuvės. Štai Viktorija, pavyzdžiui, šiais metais ves gatvės meno dirbtuves, kuriomis ir prasideda festivalio programa ir norintys gali prisijungti ir penktadienį nuo 12 valandos kultūros centro kiemelyje įsitraukti į kūrybinį procesą tapybos ant sienos. Viktorija pernai metais dalyvavo šiame projekte, nes tai jau yra tęstinis momentas. Tai pernai tą workshopą vedė klaipėdietis Pijus Čeikauskas, o Viktorijos grafitis buvo išrinktas efektingiausių, stipriausių ir tos jautriausios raiškos, kurios reikia. Taigi šiemet jinai vadovaus šitam mūsų tapybos paradai. Taip pat bus scenotipijos dirbtuvės, tapybos dirbtuvės. Visą detalę valandomis sustyguotą programą galima rasti Facebook puslapyje. Yra renginys sukurtas Aritmija 2024 menų festivalis Merkinėje. Tai ten rasite visus dalyvius, visus menininkus. O toliau, manau, galime eiti ir pasiklausyti šiek tiek muzikinių tekstūrų. Šiandien bus daug muzikos laidoje ir pirmas įrašas, kurį mes klausysime, yra tokio dar niekur nepublikuoto, specialiai Aritmijos festivaliui suburto kvarteto
koncertas 37 MHz šiferio. Kas tai yra? Čia yra jungtinis projektas, sujungiantis Dzūkiją, Žemaitiją, Aukštaitiją, plačiąją Lietuvą. Ir šiame kvartete mes girdime dalyvaujant Roką Kašėtą, gerai žinoma Dzūkijos šamaną, Paulių Gadeikį iš Žemaitijos tos pačios Plungės ir tokį skandalingą duetą Įkalčių slėpimo agentūra, kurie kurs žemaičiui ir dzūkui muzikinį takelį jų tokiam savotiškam pokalbių šou. Tai debiutinis koncertas, galime paklausyti šiek tiek nutekintos informacijos iš jų repeticijos. Yra Kintuose tokia žvejybos reikmenų parduotuvė Tempjūce. Tempjūce. Geriau negu kotas. Ryklys ant lenciūgo. Ryklys ant lenciūgo. Pasiimsiu apsūgas. Kabo zuika pautai vėjai. Šilagėlių vainiko nusipynus eina raudonoji knyga. Per kirtimus, per šilagėlių pušynus, kurių nebėra. Mėlynojom planetom raudonoji knyga. Per Dzūkiją reidai, esi matęs breidai. Geltoni Per Dzūkiją žmonės. reidai, esi matęs breidai. Esi matęs breidai. Enikienis mėnes šmakė. Taigi Aritmijos penktadienį 19:30 Lentpjūvėje koncertinė programa startuoja su 37 MHz šiferio, kurio fragmentą repeticijų ką tik girdėjome. Lentpjūvėje veiksmas prasideda šiek tiek anksčiau. 6 valandą mus pasitiks istorikas, archeologas Žygimantas Bružinskas, parengęs mums specialią ekskursiją pavadinimu Apšvietos epocha ir tarybinis ūkis. Šiame pavadinime susiduria dvi tokios kraštutinės istorinės atmosferos, taigi ekskursija bus tikrai įdomi, unikali ir verta sudalyvauti. Ir iš jos mes keliausime tada atgal į Lentpjūvę, kur mūsų lauks šis Jean-Claude Van Schiffer Quattro kvartetas. Toliau programoje kitas mažai kam žinomas vardas. Aritmija yra festivalis, kuris ne tik suteikia platformą žinomesniems alternatyvios muzikos autoriams, tačiau ir neseniai pradėjusiems savo muzikinius ieškojimus. Taigi 21 valandą visiškai, aš kažkaip buvau priblokštas jautrumo šito muzikos atlikėjo Romuald Chalouin Galiauskas, tokia prancūziška pavardė, įsiterpia Chalouin dėl menininko kilmės, jis yra franko baltas. Ir koncerto metu mes girdėsime elektroakustinę kompiuterinio algoritmo muziką praturtintą trimito garsais. Ir, tokia muzika, sakyčiau, visai tinkanti tokia naktiniai radio laidai, bet dabar mes dienos metu mėgausimės ją. Ir kas įdomu, tai šito koncerto metu bus ir cirko trupės pasirodymas. Pernai metais per Aritmiją buvo labai pasteisino cirko įtraukimas elementų į programą, nes tada tai yra tokia kaip ir erdvė ir šeimoms susirinkti, vaikams visai patinka pasižiūrėti, kaip sukasi ant stulpų tie akrobatai ir daro savo kvapą gniaužiančius triukus, o juolab, kad bus popkornų ir spragėsių. Galime paklausyti subtilios Romualdo Galiausko muzikos.
Važiuojam toliau. 22:30 mūsų lauks kita grupė. Duetas, merginų duetas. Ambulance on Fire. Iš tikrųjų velniškai aistringa muzika, tokia šiek tiek tamsi, paslaptinga, elektroakustinė, alternatyvi, eksperimentinė. Merginos scenoje manipuliuoja gan plačiu instrumentų spektru, galima išgirsti ir bosinę gitarą, ir fleitą, ir daug visokių mažų paslaptingų elektroninių prietaisų, kurių pagalba jos uždėdamos efektus ant savo melodingų balsų sukuria, tokią žodžiai sunkiai nusakomą muzikinę kelionę. Taigi Ambulance on Fire. Ambulance on Fire, dar kitaip žinoma kaip liepsnojantis greitosios pagalbos automobilis. Taigi Aritmija iš tikrųjų, kaip ir kiekvienas augantis ir savęs ieškantis festivalis, jisai nuolat ieško naujų formų, ne tik vizualinėje, bet ir muzikinėje kalboje. Pirmais metais, kai Aritmija prasidėjo, tai jinai buvo daugiau tokios abstrakčios muzikos, eksperimentinės noizo, taip vadinamas triukšmo muzikos renginys. Šiais metais, kaip girdėjome dabar per Ambulance on Fire pavyzdį, yra daugiau ritminių struktūrų, kurios mus nuveda netgi, sakyčiau, į savotišką ir šokių muzikos aikštelę. Ir po Ambulance on Fire vidurnaktį mūsų lauks ketvirtas vakaro programos atlikėjas Paulius Večera, akademikas, labai aktyviai kuriantis įvairiose eksperimentinės muzikos scenose, groja solo, žanrus savo apibrėžia kaip avant pop muzika, post-industrial, experimental, electronic. Ir dabar, kaip pavyzdžiui, iš jo muzikinių tekstūrų esame parinkę šiek tiek jo kuriamos hauso muzikos. Do you feel comfortable?
Taigi, kaip girdime, ritmai yra tikrai gilūs ir tokie neaprėpiami ir Pauliaus Večeros kuriama muzika iš tikrųjų yra dinamiška ir aš net svarsčiau, ar verta publikuoti tą mažą fragmentą, nes iš tikrųjų per tą valandą, kiek jisai gros, galbūt šiek tiek daugiau, tai tų muzikinių tekstūrų paletė atsiskleis tikrai labai plati. Tai va, o šiandien aš ne vienas esu studijoje, kaip minėjau, su mumis yra ir agentas iš Plungės kultūros centro. Beje, Aritmija yra taip pat kultūros centro organizuojamas renginys. Čia yra toksai gan unikalus atvejis, kaip kultūros centrai išeina iš tradicinių renginių formato ir pradeda ieškoti kažkokių tai labiau netikėtų, alternatyvių meninių formų. Kaip yra, Viktorija, ar kaip Plungėje yra su alternatyvia scena? Na, ten alternatyvi scena pasirodo kartais, retai, bet kai pasirodo, tai su trenksmu ir galbūt nebūtinai tai būna tik kultūros centro iniciatyvos, šiaip aplamai kitų žmonių, ten ir bibliotekos, ir kitų pavienių tokių renginių būna, bet šiaip kultūros centre, bent jau Plungiai, tai mažiau tos alternatyvos, daugiau tradicijos ir žinoma, kai kurie pasilgsta jos labiau, kai kurie mažiau, bet asmeniškai man tai kažkaip ir norisi. Ir būna tokių bandymų kokį nors padaryti projektą kur nors sklepuose, rūsiuose, kuris susilaukia galbūt tokio pliūpsnio vieno susidomėjimo, bet po to taip ir nuslenka. Tai toksai po truputėlį, galbūt judinami tie vandenys būna, bet šiaip mažai, dar mažai man asmeniškai. Plungė tai toks nemažas miestas visai palyginus su Merkine, tai 17 kartų didesnė populiacija ir institucijų įvairių kūrybinių tenai yra žymiai daugiau, ar jos noriai bendradarbiauja tarpusavyje kurdamos renginius? O, čia geras klausimas. Šiaip tai tikriausiai pirmą norėtų sakyti, kad ne. Ir vėlgi, pavienio asmenų iniciatyva būna pabendrauti ir tada surastų ryšių ir tada galbūt ir įvyksta koks nors bendradarbiavimas, bet šiaip pakankamai atskirai, pakankamai savose pasauliuose visi gyvena. Taip. Aha. Ne per seniausiai Plungėje buvo atidengtas Plungės savivaldybės finansuotas meno skulptūrinis objektas, na, gal meno nepavadinsime, jisai toksai paminklinantis atmintį žmogaus, Bronislavo Lubio paminklas. Kaip Plungės kultūrininkai vertina šį sprendimą? Nu, ten buvo daugybė nuomonių, labai pasidalina visa visuomenė Plungės į dvi tokias stovyklas. Vieni tiesiog stūmė ir prastūmė tą skulptūrą, kiti protestavo. Ir protestavo įvairiomis formomis, rašė įvairioms institucijoms, kurios palaikė, bet galiausiai vis tiek ta skulptūra atsirado. Mes darėm netgi tokį truputį ryškesnį pasipriešinimą, tai tokia meninė akcija. Dažėm babrungą raudonai ir ten bandėm simbolizuoti kažkokius tai iš Eglės Žalčių karalienės tenais motyvais paremtus. Na, nežinau, kiek ten pavyko, bet buvo ryšku ir buvo visai gražu. Ir dabar visa tai, kuo išvirto visa šitas, tai tiesiog siūlau atvažiuoti, pasižiūrėti Lubį ir patrinti jo kišenę, nes sakoma, kad bus daug pinigėlių ir laimės, ir šlovės, ir garbės. Tada. Būtinai lankydamasis Plungėje taip padarysiu. Tenai Plungės parke vyksta, kiek žinau, viešosios bibliotekos organizuojamas festivalis Neskubėjimo ciklas Upė. Ar ne? Tai porą kartų teko lankytis, tai taip pat tokia įspūdinga paletė alternatyvios muzikos, kur kitą kartą irgi nei per radiją išgirsi, nei gyvai, kur lengvai pamatysi. Tai tebevyksta dar šitas? Taip, dabar Upė yra išvirtusi į testinį tokį projektą, nebėra vieno renginio, yra ciklas, tai toks kaip žurnalas renginių,
ir visai įdomi forma, man atrodo. Ir dabar ne per seniausiai buvo bibliotekos orkestras susibūręs. Dalius Naujokaitis buvo orkestro vadovas, susitarėm ženklus. Ir, tikrai įspūdingai ten valandas su daugiau, nors buvo starta daug mažiau, mes ten džiazavom. Taip pat ir Nekrošius pasirodė, kas irgi įvairių sulaukė. Simonas Nekrošius, taip, įvairių, po to girdėjau atsiliepimų, vieni buvo šokiruoti ir nepatenkinti ir išėjo namo tiesiog, nes nesuprato, o kiti tiesiog labai įsijautė ir buvo patenkinti. Tai labai įdomu tiesiog stebėti publiką ir tokia biblioteka, kai atneša tokių alternatyvų, visuomenė galbūt atranda kažką. O jeigu neatranda, tai eina namo ir manau viskas gerai čia su ta. Tai tie, kaip matome, alternatyvūs menininkai, Viktorija paminėjo porą, Dalius Naujokaitis, Simonas Nekrošius, tai jie iš tikrųjų irgi tiesia tiltus per visą Lietuvą tarp didmiesčių ir mažesnių miestelių, nes tiek vienas, tiek kitas jie taip pat yra pasirodę Aritmijoje ankstesniais metais, o Simonas Nekrošius yra vienas iš tų, be kurio Aritmija yra netgi neįsivaizduojama ir kiekvienais metais jisai kaip ledlaužis pas mus sugroja vis naujose netikėtose erdvėse. Kadangi laidos laikas bėga, o mes turime dar nemažai pasiklausyti, tai eisime iš penktadienio į šeštadieninę programą jau. Ir šeštadienio muzikinis pasaulis bus netgi dar šiek tiek platesnis. Turime visus netgi 7 koncertus Merkinėje. Tai yra dieninė dalis ir vakarinė dalis. Dieninė dalis vyks naujoje vietoje. Čia pirmas toks bandymas įtraukti į festivalį privataus kiemo erdvę. Tiesa, tas privatus kiemas, jisai toks privatus kabutėse, jisai atviras ir matomas, yra iš gatvės ryškiamis spalvomis. Kunstpunktas, Seinų gatvė 26, tenai tą dieną jisai bus atviras ir nemokami koncertai jūsų lauks. Taigi 1 valandą šiek tiek tradiciškesnės muzikos koncertas, psichodelinės muzikos, folk, country muzikos menininkas Algis Fedijajevas pagros gitara, galbūt pasidalins ir bandžos garsais ir šiek tiek dainomosios slaptingos poezijos žodžių taip pat įtrauks į savo pasirodymą. Galime paklausyti šiek tiek į muzikos. Algis Fedijajevas, šiek tiek toksai paprastesnis ir galbūt daugam artimesnės dvasios menininkas. Šeštadienį dieninėje programoje Merkinėje 13 val. Kunstpunkte. Tarp apžvalgos bokšto ir paminklo Adolfui Ramanauskui Vanagui. Tokie orientyrai kaip rasti. Toliau programoje 14:30. Kitas irgi taip pat gan dar kol kas retai sutinkamas vardas, bet velnioniškai įspūdinga muzika Šarūnas Kasnauskas. Jisai pats konstruoja savo modulinius sintezatorius, ten daug tokių mygtukų, daug tokių laidžiukų ir tikrai reikia turėti tam tikro alcheminio išmanimo, išmonės, kad
galima būtų laisvai manipuliuoti tokiais instrumentais. Šarūnas puikiai tą daro ir jo muzika išauga į nuostabes ritminės tokias svaigias tekstūras, kurias jisai papildo ir savo gitaros solo. Tai štai tokie garsai po atviru dangumi Merkinėje šį šeštadienį. Ir pradėję Kunstpunkto programą švelniais gitariniais garsais mes pereisime į šiek tiek sunkesnės muzikos erdvę ir mūsų minėtas Simonas Nekrošius, kuriam vieta meno istorijos albumuose tikrai jau yra paruošta. Ir tai yra menininkas, kuris kuria savo paties instrumentus, yra auksinių rankų stalius, inžinierius, elektros meistras ir kiekvienas jo sukurtas instrumentas tai yra tam tikras irgi meno objektas, kiekvienas yra unikalaus, individualaus, tik Simonui būdingo dizaino ir jisai daug metų juos kuria tos savo instrumentus ir jisai groja, ten pasiima kelis vienu metu, lipa pats ant tų instrumentų, šokinėja ant jų, ten laužo, ten krenta, jam griūna, dūžta. Ir kartais ir ramiau be abejo groja, tikrai jisai labai įvairių amplua turi, bet ta jo muzika pasižymė tokiu ypatingu abstraktumu ir ypatingu jautrumu taip pat. Jisai buvo tas menininkas, kuris pirmoje aritmijoje sukūrė tam tikrą šoką, kaip ir Plungėje. Viktorija minėjo, kad Simonas buvo nebūtinai suprastas. Tai Merkinėje pamažu mes jau ketvirtą kartą jį turėdami, tai savo klausytojus esame šiek tiek pripratinę ir jau su visai kitokiu nusteikimu žmonės jo klauso, tai ką jisai šiemet, kaip jisai šiemet mus nustebins. Aš abejau šiek tiek, ar mums pasiklausyti jo tekstūrų, bet visgi manau, kad truputėlį galime. Nežinant, nemačius gali būti sunku įsivaizduoti, kokiu būdu yra išgaunami tie garsai, tai aritmija suteikia tą progą tai sužinoti, tad kviečiame jūs į dieninę programą. Dieninė programa yra nemokama, o programa Lentpjūvėje šiais metais turi simbolinius bilietėlius, tai yra 10 eurų bilietas vienam vakarui, o dalyvavimas antrame vakare jau tik kainuos tik 5 eurus. Jeigu dalyvavote pirmame, kitu atveju irgi 10. Tai va, bet programa tikrai plati ir Lentpjūvėje ne tik muzika skambės, bet bus ir geras tuzinas meninių instaliacijų, tai yra paroda, šiuolaikinio meno sprendimų paroda ir tikrai verta praleisti vakarus tuos Merkinėje.
Taigi toliau, vakarinė programa prasideda 6 val. Lentpjūvėje ir ten mus pasitiks kvartetas, kurio mes neklausysime dabar, nes iš tikrųjų yra muzikos, kurios, radijas visgi nėra pajėgus išreikšti. Ir Sneeze Etiquette atveju, tai net neverta mums bandyti, reikia tiesiog atvykti ir paklausyti. Tenai 4 garso menininkai gros vienu metu 2 būgnų komplektais ir su 2 vinilų mašinomis. Tai tokia bus akademinės valandos muzikinis rautas su cirko pasirodymo elementais taip pat. Tai čia yra mūsų šeštadienio dienos atidaromasis koncertas, jokių būdų nepraleiskite. Sekantis vardas yra žinomiausias iš mūsų programos, tai yra menininkas pseudonimu Mesijus, dar žinomas kaip Žygimantas Kudirka, Vinco Kudirkos proanūkis iš tikrųjų. Tai jo muzika Mesijaus yra ta, kuri YouTube'e renka 100-tūkstantinės perklausas, peržiūras, iš tikrųjų kūrybiškumo ir kritinio mąstymo nestokojantis menininkas. Mes šiek tiek girdėjome jo kūrinio fragmentą prieš tai skambėjusioje Aritmijos festivalio reklamoje ir aš norėčiau pakviesti mus paklausyti to kūrinio šiek tiek daugiau. Aš suprantu, kad jisai gali būti kitam nuskambėti šiek tiek agresyviai, bet aš manau, kad tai yra tas muzikos turinys, kuris yra šiek tiek aukščiau jausmų. Mes esame įpratę muzikos, kuri yra apie jausmus, apie meilę, apie liūdesį. Mesijaus atveju mes klausomės kritinio mąstymo turinio, taigi kviečiu tą padaryti. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Jų teroristam. Jų teroristam. Teroristam. Jūs žurnalistam suteikėte progą užpildyti puslapį po puslapį. Jūs žurnalistam duodate darbo, nors jais tik skundžiatės. Dėl jūsų žurnalai išparduoda tiražą, juos tik grūdinat. Žmonėm apskritai nieko nėra įdomiau už 5 puslapį. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Jų teroristam nieko nelieka, naikinti turinį. Jų teroristam. Teroristas irgi žmogus, jis kieme vedžioja šunį, savo šunį. Teroristas turizmo sodyboj semia vandenį iš šulinio. Paauglys teroristas mokyklos stadione žaidžia futbolą. Moteris teroristė prekybos centre maitina kūdikį. Jų teroristėm nieko nelieka, maitinti kūdikį. Jų teroristėm nieko nelieka, maitinti kūdikį. Jų teroristėm. Ir ateina valanda, kai supranti, kad tave dabar jau susekė. Mesijus, ką tik klausėmės jo vieno žymesnių kūrinių ir, turinys tikrai yra toksai šiek tiek provokuojantis ir
tikrai ne kiekvienam galbūt jautriam klausytojui iš pirmo karto priimtinas, bet tikrai vienas stipresnių šiuo metu šiuolaikinės Lietuvos muzikos kūrėjų, kurį galima bus išgirsti grojant gyvai Merkinėje šį šeštadienį. Kitas jo žymus kūrinys dabar labai plačiai buvo tiražuojamas pastaruoju metu Lietuvoje, buvo su Ąžuoliuko choru, skirtas paraginti rūšiuoti šiukšles, plastikinius butelius, tarą, ir rūšiavimas prisideda uždirbti pinigai prie Sengirės fondo plėtotės idėjų ir jau už surinktus pinigus buvo nupirkta netgi nemaža teritorija miško. Taigi Mesijaus kūryba yra tikrai plati ir netgi, sakyčiau, visuomeniška. O toliau mes važiuojame prie mūsų sekančio atlikėjo, sujungiančių mūsų Belgiją, Lietuva-Belgija. Meda Kaunaitė, pseudonimas Ejedma, neseniai pradėjo groti bosinė gitara grupėje Šiši, kuri taip pat pernai grojo Merkinėje. Ir galime paklausyti iš Ejedmos. Taigi, Ejedmos solinis pasirodymas Lentpjūvėje 22 valandą. Jinai viena scenoje ir iš tikrųjų įspūdingas jos pasirodymas nusimato. Aš vieną kartą ją gyvai girdėjau grojant ir kažkaip negalėjau patikėti. Jau visai kitos grupės koncertą Algiers buvo atvykę į Lietuvą iš Jungtinių Amerikos valstijų ir jinai juos apšildė ir aš pabuvęs jos koncerte jaučiausi jau patenkinęs savo vakarinio koncerto troškulį ir kviečiu išgyventi mūsų tą jausmą Merkinėje. Velniškai stipri menininkė. O toliau mūsų programoje groja magas. Kas tas magas? Ar magnetofonas, ar burtininkas? Arma Gečiauskas. Jisai pernai grojo Merkinėje su duetu Duo Banachtarski. Tiesa, jų koncertą nutraukė netikėtai pro Lentpjūvės stogą prasiveržęs lietus, užpylęs šiek tiek mum techniką. Ačiū Dievui, perdegė tik tai laidas, galima buvo renginį tęsti, koncertas buvo nutrauktas, įspūdinga koncerto pabaiga. Šiais metais Arma gros vienas, be bičiulio Leonsin, kuris šiuo metu darbuojasi ties Šiuolaikinio meno centro atidarymo renginių garso inžinerijos. O Arma pasidalins su mumis įspūdingomis savo per pasaulį kelionių per pasaulį metu surinktomis kasetėmis ir jas miksuos, papildydamas dar unikaliais elektroniniais garsais ir taip pat nuves mus į šokių muzikos ritmus. O epizodas audio, kurį mes paklausysime dabar, nėra publikuota nieko išgroja magas šiuo metu dar internetinėje erdvėje. Tai galime paklausyti epizodą iš pernai metų Lentpjūvės, kaip lietus nutraukė Duo Banachtarski koncertą.
Taigi, su pokštelimu buvo nutrauktas Duoba Nachtarski koncertas. Šiais metais pas mus grįžta groja Magas su unikalia kasečių kolekcija. Savo muzikinį žanrą jis apibrėžė kaip Disoriental Turbophonics, kas išvertus į lietuvių kalbą reikštų dezorientuojanti turbofonograma, kažkas tai tokio tikriausiai. Tai bus tikrai smagu. O tai iš tikrųjų prabėgom gan greitai visai per mūsų muzikos menininkus, tai tik primenu. Paskutinį kartą jau, kad Aritmija šį penktadienį, šį šeštadienį Merkinėje. Visa programa išsami yra Facebook renginyje Aritmija 2024 menų festivalis Merkinėje arba programos ieškokite atvykus į Merkinę, Merkinės kultūros centre, informacijos centre, muziejų ir kitose įstaigose. Kunstpunkte. Va, o toliau ačiū FM99 už galimybę būti kartu. Ačiū Viktorija, kūrybinės dirbtuvės penktadienį ir pabaigai paskutiniai garsai 37 MHz šiferio. Nepraleiskite šio pokalbių šou tarp Dzūkijos ir Žemaitijos. Karščiuose pietus, Šama, šiaurys per kelius, šlaki, šliongos, šešrys per bangos, šlaki, šliongos, Ešerį, bangos, bet svarbiausia šama. rūksta kamenas. Šama, šacina šama, Rūkėn šama. šuntakis perbėgis, Išrūkysiam šama. rūksta kamenas. Iš bakūžį. Diržablės, Bakūžį. šliumbagala, Iš bakūžį. Iš bakūžį. aizi galų galais šliumbagaloj. Aizi galų galais šliumbagaloj. Verkia beržai. Šama galų galais angelai. Atskrenda angelai. Dūma iš dumblo. Jis atverės iš dumblo. Miglų migla. per dūmą, per miglą. Šamas, šakalas, Šamas, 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 šuoliuoti, šamas, šuoliuoti, šamas, šuoliuoti, šamas, diržablės, šamas, labai gerai, šamas, važiuojam, šamas, taip ir turi būt, šamas. Plėšrioji žuvis, plomba, plėšrioji žuvis, pagalys, iš dumblo, iš dumblo, perės žuvis, Šams iš dumblo. iš dumblo, perės žuvis, Iš kur iš dumblo. Šams iš dumblo. Šams. Šams iš dumblo. tarybonėlė, uns saka anam, aš esu Šams. Teisė iš dumblo. Iš dumblo. Teisė iš dumblo. bet visi žinojo,
kažkams iš niekur kitur į nebūn Tik tas išdumbla. iš dumbla. Koks šams, Su ūsas. koks šams su ūsas, koks Šams su ūsas. šams tik tas su Ūsas. esi matęs, esi girdėjęs, esi matęs, esi girdėjęs. Esi matęs, esi girdėjęs, esi per Žemaitiją raidėjęs. Sugrįžo ratas per Žemaitiją raidėjęs. Sugrįžo ratas per Žemaitiją raidėjęs. Esi matęs, esi girdėjęs.